Labas rytas. Šiuo metu saulė dar vis nepatekėjusi. Yra truputėlį po 6 valandos ryto. Bandom keltis ir lėkti iš čia, iš kur esame, nes patikrino orų prognozę. Problema pasirodo bus, ko gero, ne lietus, nes lietus tik tai vakare prasideda, tai turbūt spėtume nuvažiuoti iki jo, bet problema bus vėjas. Nežinau, girdisi, nesigirdi, jau dabar jis yra ganėtinai stiprus ir jisai turėtų bent jau padvigubėti mums pradėjus mint. Tai yra nuo 8 valandos ryto. Turi labai stiprus vėjas būti. Ir jo, tai žodžiu, bandysime kapstytis iš čia ir tikėsimės, kad kažkaip tai pavyks pasiekti tą mūsų viešbutį. Labai nenoriu, o tas vėjas visą laiką turėtų būti priešais, priešienis. Tai žodžiu, laukia sunki diena. O tu sakai žmonėm, kiek sukilimo dar laukia? Laukia dar 850 sukilimo tiek, kiek važiuosim maršrutu ir tada dar iki Flagstaffo koks 105. Tai, grubiai tariant, kilometriukas ap. Labai tas uraganas ne tą dieną ateina, galėtų vieną dieną vėliau. Sutinku. Naktį girdėjau šliaužiant, ten yra akmenys tokie ant kelio. Čia yra vienas apvažiavimas, ten yra kitas apvažiavimas, tai tenai yra akmenuota dalis kelio. Tai per tuos akmenys girdėjau šliaužiant kažkokį tai gyvūną, galbūt karvę, galbūt kažką tai rimčiau. Ir šiandien atsikėlę radome pirmuosius nuostolius. Labai keisti nuostoliai, turiu pripažinti. Turime mes savo vandens maišus. Ir kaip matote, šitas turi jų... Oi, nežinau, ar matot. Va dabar gal matot. Šitas turi šniūrelius iš viršaus ir iš apačios. Kaip matote, šitas maišelis nebeturi šniūrelio. Kažkodėl tai tam gyvūnui jisai nusprendė nevalgyti šiukšlių, kurios mėtėsi čia, nesiknisti į mūsų tašes. Jis tiesiog nugraužė mūsų šniūrelius, tiksliau vieno maišo šniūrelius. Kitą pradėjo kramsnuot, bet matyt suprato, kad vaikinė čia gal ne tai, ko aš norėjau. Arba mergina. Taip, teisingai. Tai va, tai žodžiu, tai nuostoliai yra tokie, Dagnė verda pusrytį, bandysime valgyti ir važiuoti. Vėjas didelis, ranka šalo laikyti kamerą, o va ten atsiveria labai gražus vaizdai. Nes teka saulė, debesis valkosi po žeme, ne po žeme, ant žemės. Ir labai gražiai viskas atrodo. Su pirmaisiais saulės spinduliais paliekame savo šios nakvynės vietą ir pradedame žiauriausią turbūt šios kelionės dieną. Išgirdau kažką klausant, kaip mums sekasi, tai nusprendžiau atsakyti. Iš esmės tai pakilom 207 metrų
Numynėme 9,5 maždaug kilometro per valandą su pusę minimo. Dabar truputėlį keliukas pagerėjo, tai galima vėl normaliau mint, nes ten, kas buvo pradžiai, tai kažkoksai nesusipratimas. Pavažiuoti ne, ir aš jau lipau, stūmiau, žodžiu, kankinomės. Vėjas žiaurus, bet mums sekasi, kad tas vėjas šiek tiek jį užstoja medžiai, kalnai, tai dar kol kas negaunam jo pilnu galingumu, taip sakant. Dabar tiesą pasakius reiktų sustot pažiūrėti, ar tikrai čia nusukom. Pažiūrėkim, mėly žiūrovai. Ai, jo. Plaka. Va čia, va to keliu. Kokiu to keliu? Kelias, tai single trackas. Bet šiaip, tai žinok, panašu, kad taip. Kas ten ženklas, atvažiavom kelias. Kas per fignia čia dabar? Nu gerai, mėlėjai žiūrovai, išjungiu kamerą, reikia žiūrėti, ką darom. Žodžiu, situacija, kad eina single trackas per mišką, kuris nukerta kilometro kampą. Mes kaip ir norėtume jį nukirst, bet nežinom, kas ten tam single track'e bus. Ką darom? Jaučiu nerizikuojam, nes realiai vis tiek vėjas dar kyla, reiks skubėti. Ar labai noriu pabandyti? Nori pabandyti? Nu tai varom, tai 10 kilometrus po. Na davai pabandom, jeigu ką grįšim. Grįžome į kelią, čia truputėlį paklaidžiom. Man atrodo, aš truputį ne tuo maršrutu nuvažiavau, bet... Tai šiaip single trackas buvo fainas, jeigu ką. Jo, single trackas fainas, man irgi visai patiko. Pasirodo, viskas buvo gerai. Išvažiavom ten, kur reikėjo ir galim kilti toliau keliuku kažkokiu, kuris veda į Baltą kalną. Žodžiu, bandom ieškoti alternatyvaus maršruto, nes šituo, kurio važiuojam dabar, būtų apie 500 aukštyn ir dar 52 km, kas iš esmės įveikiama, bet bėda yra ta, kad mes, kai iššoksim į kelią, visą laiką varysime prieš vėją, o į Flagstaffą šiaip galima atvažiuoti iš dviejų pusių. Ir jeigu važiuotume iš kitos pusės, būtų 42 km ir apie 200 metrų sukilimo, kas ir trumpiau, ir lengviau. Ir priedo į patį Flagstaffą atvažiuotume jau palei vėją. Aišku, dabar truputėlį teks kankintis, o vėjas yra milžiniškas. Realiai, man atrodo, buvo apie 13-15 metrų per sekundę su gūsiais iki 23 metrų per sekundę, kas iš esmės tai yra uraganiniai vėjai. Tai nesinori važiuoti prieš jį. Ir jo, tai dabar bandau sudėlioti maršrutą per aplinkui ir bandysime išvengti šito baisumo. Nu va, važiuojame asfalto link. Nelabai, man atrodo, čia toli yra iki jo. Tai tuo iššoksim į jį. Truputį gaila iš tikrųjų, truputį gaila. Nes vietos tai žvėriškai gražios. Tas kalnas milžiniškas. Šiaip, jeigu neklystu, tai ta viršūnė vadinasi San Francisco. Kas skamba keistai Arizonoje, bet aš įtariu dėl to, kad per ją turbūt labai dažnai velkasi debesys.
O San Franciskas garsėja tuom, kad dažnai skendi debesyse. Tai gali būti, kad dėl to ją taip pavadino. Bet čia grynas spėjimas. Tai vat. Tai truputį gaila, nes vieta žvėriškai keičiasi. Prasme, pats atstumas nėra baisus. Pats sukilimas nėra baisus. Bet kai tu sudedi atstumą, sukilimą, kelio kokybę, vėją prieš priešinį, nu tiesiog per daug rizikos. Ir labai tikiuosi, kad nebus daugiau netikėtumų ir kad sėkmingai pasieksime tą Flagstaffą. Kas mano skaičiavimais, jeigu tas vėjas per daug neužknis, tai gal net nebus labai vėlai. Aš manau, 40 km, tai mums, kad ir su vėju, kokias 3-4 valandas, tarkim. Tai dabar yra po 10, man atrodo, apie 11 gal. Tai apie 3 turėtume būti. Tai kaip ir viskas fine and dandy, kaip pasakytų amerikiečiai. Nežinau, ar jie taip pasakytų, aš taip pasakyčiau. Fine and dandy. Asfaltą privažiavom, bet vėjo stiprumas tai nedžiugina visiškai. Ir dabar suksim tiesiai prieš jį. Pabuosim prieš vėjo pabūtus. Pasiekėme savo Flagstaffą, važiuojam, matau, ne, ten net Virtakis turbūt, kažkur turėtų būti Virtakis. Pasiekėm ganėtinai nesudėtingai iš tikrųjų, nes kai važiavom į miškelį, tai šiek tiek užstojo vėją, o po to, kaip ir sakiau, paskutiniai maždaug 20 km buvo ir nuo kalno, ir palei vėją. Ar jūs tam pasiruošę? Algirdai dar bus tams. Jums. Nu, atrodo visai tvarkingas kambarys. Turėsiu darbo stalą. Turėsime televizorių, šaldytuvą, mikrobangų korsinelę, 2 atskiras lovas, kaip jau darosi įprasta šiai kelioniai. Iš pradžio tipo būdavo imam 2 atskiras lovas, jeigu nėra vienos. Dabar jau ieškam, kad būtų 2 atskiros lovos. Ne, su mūsų santykiais viskas yra gerai, bet tiesiog yra visai smagu miegoti. Kadangi palapinėje miegame lataivo, tai norisi truputį pasispardyti miegot. Iš tikrųjų išsimiegojame labai puikią naktį, nes nakties metu tai čia maišėsi žemė su dangum. Buvau išlindęs apie 11 vakaro, kai dar net neturėjo būti prasidėję pagrindiniai nuotykiai. Tai jo, čia pylė kaip iš kibiro, vėjai laužė medžius ir panašiai. Tai buvo tikrai smagu, kad galime būti saugiai viešbučio kambaryje.
Ar mes būtume išgyvenę kažkur tai lauke? Tikriausiai, kad būtume. Šiaip aš tikėjausi, kad bus sniego ryte. Sniego nebuvo, tai nežinau, arba nenukrito temperatūra taip žemai, kiek žadėjo, arba nežinau, kas čia buvo, kodėl to sniego nėra. Aišku, mieste dažniausiai vis tiek būna truputėlį šilčiau, tai gal kalnuose ir buvo. Čia neturim vaizdo į kalnus, tai negaliu atsakyti, bet iš principo tai, atvykome vakar, įsikūrėm, išsiplojom galvas ir kūnus ir dabar porą dienų pasiilsėsim ir keliausime jau į tą tikrai paskutinį atkarpą. Manau, kad dar gal sustosim kokioje vienoje vietoje iki Tucsono, bet jau skaičiuosim paskutiniuosius kilometrus. Ir baiginėsime savo kelionę. Tai vat, bet iš principo, ką aš norėjau papasakoti, tai šiandien atsikėlus ryte nuėjome papusryčiauti, nes čia yra breakfast included. Labai viskas šustra. Ir kai tu galvoji apie breakfast included, tai Lietuvoje įsivaizduoji, ateini, bufetukas, viską čia. Kumpiukas, dar kažkokia tai kiaušinienė, dar kažkas, tai čia ne. Čia gavome po paketą. Maišelis. Pristatykite turinį. Oi, palaukit. Dar net sulčių sinešimą galime pasimėti. Tai sulčių gali įsipilti. Maišelėje gauni Dainišą. Dainišas yra tiesiog... Šiaip Dainiš, aš nelabai žinau, kas tai yra, bet iš principo Dainiš tai jie vadina tuos tokios pyragus, kurie yra... Nežinau, kaip juos apibūdinti. Iš principo tai čia yra Dainiš. Bet čia yra bandelė Dainiš. O Dainiš dar būna pyragas. Nežinau, supratot. Tikiuosi, kad supratot. Sulčių pakelį. Kažkodėl. Ir vieną šokoladuką. Tai tokie pusrytėliai, taip sakant, ne visai pritaikyti dviratininkam. Nes šiaip jau tai mes esam stoję šitoje grandinėje? Kaip vadinasi? Viešbučių grandinė. Na, žodžiu, šitame chaine, aš jau kaip amerikonas galiu kalbėti, šitame viešbučių chaine ne pirmą kartą ir bent jau 3 ar 4 kartus. Tai kas kartą man toks vaizdas, kad jau buvo kuo toliau, to prasčiau. Tai kažkada tai buvo tiesiog daug šokoladukų pridėta ir tu galėdavai pasiimti, kas mums žiauriai patiko, nes mes galėjom prisivokti jų. Ir tikėjomės, kad šitam viešbutį irgi prisivoksim likusiai kelionės daliai. Ne, neprisivoksim, galėsim pasiimti po vieną šokoladuką į kelionę. Tai žodžiu, aš baigiu savo pasipiktinimą. Man sunkiai renkasi žodžiai. Čia yra Dagnė. Jos vardas yra Dagnė, jeigu kam nors kilo klausimų. Jeigu dar kilo kokių nors klausimų, tai dabar jau prasidėjo ir kruša. Taip, kad mes esame labai laimingi būdami savo šiltuose namuose.